speeding bullet. More powerful than a locomotive. Семи братьев. Режиссер Стэнли Донен. Я не помню вашего имени, дорогуша. Где мистер Эндикот? Я не знаю, наверное, внизу. Куча дел. Не могли бы вы прийти в музей завтра, несмотря на выходной? Джон Уильямс в фильме «Кто это сделал?». Альфред Хичкок представляет. Одри Хепберн и Фред Астер. В фильме «Забавная мордашка». You're sunny with more than beauty. You've got a lot of personality. Леди, ты помнишь, что существует из книжного магазина? Да. Достань мне ее, закажи мне книги, много книг, так, чтобы она не отказалась. На $50 пойдет? Да, вполне. Это вы? Входите. Входите. Вам принесли книги. Входите. Леди, как я говорил, взгляните на лицо, которое прославит журнал «Качество». Чудесно. Личности не должны быть нарушены. У нас нет времени на научные разговоры. В самолете продолжим. Девочки, собираемся. Нас ждет много работы в Париже. Марлен Дитрих в экранизации всемирно известного романа Агаты Кристи «Свидетель обвинения». И кто с тобой, Ленард? Сэр Уилфред, багаж уже в машине. Через 20 минут мы отправляемся. А с этой милой леди я познакомилась в суде. Ленард, они хотели разлучить нас с тобой. Я кто эта девушка? Я не эта девушка. Я его девушка. Вспомнить, как ее зовут? Да, это он говорил обо мне. И я тоже все знаю о вас. Вы даже не жена ему и никогда ее не были. Warner Brothers Pictures представляет Марджери Морнингстар. Режиссер Ирвин Краппер.
О, я Имаджин Норман. Через минуту я убегаю. Сделай себе кофе, просто разогрей. Поэтому Ноэль приютил меня тут на всю неделю. Я понимаю, это звучит странно, но тебе просто нужно поверить в это. Он жил наверху на 4-м этаже. Я рада, что ты рассказала мне все, а то я хотела уже ударить его кухонным ножом. Ты очень хорошенькая. Что ж, пока. Приятно познакомиться. Спасибо. Я уже объяснила Марджери, что ты спишь наверху. Аривидерчи, как говорят у нас в Техасе. Конец фильма. Фильм озвучен Матвеем Кенц по заказу форума Movie 1000. Операция «Эйхман». В ролях Вернер Клемперер, Рута Ли, Дональд Бьюка. Я же не могу, как ты, носить медали. У меня есть всего две цели. Победа и любовь. Помни, что любовь тоже необходимо подкармливать. Бывшим владельцам уже на все наплевать. Вот что я тебе скажу. Если ты что-либо крадешь, ты крадешь это у самого фюрера. Бесплодная победа все равно, что прохудившаяся сумка. Фрэнк Синатра. Дин Мартин. В фильме «Три сержанта». Прекрасный вечер, мисс Амелия. Ой, спасибо. Ларри мне рассказывал, вы оба должны быть ему благодарны за то, что он много раз спас вам жизнь. Ну, дорогой, разве нет? Наверное, он задумался об уютном маленьком домике, в тапочке, клад. Мир и абсолютный комфорт, верно? Знаешь, Ларри, это великолепно иметь таких понимающих друзей. Конец фильма. Дело о даме, играющей в азартные игры. Как дела? Айрин! А ты думала, это ФБР? Забавно. Сегодня последний вечер парижского шоу в Pine Tree Lodge. Перри Мейсон. Дело плачущей женщины. По роману Эрла Стэнли Гарднера. Будете диктовать свою колонку? Сейчас 9:47, начнем в 10. Свари мне кофе. Он будет готов через минуту. Спасибо. Это моя секретарша, Конни Купер. Здравствуйте. С вашего позволения? Останься, Конни, тебе это будет интересно. Говорите открыто, мисс Уолш. Миссис Дэвис, умоляю вас, верните нам журнал. Но на карту поставлено счастье многих невинных людей. Очень мило, мисс Уолш. Doc, you better get your checkup. Oh, I'm much better, thanks. Much better. You know... Not me. Thank Major Bronski and Danny. I don't know they're making like that anymore. I thought the proprieties were out. At least let us get familiar with the routine. True, Doctor. We do have a long time ahead of us. True in here, Doctor. Katie, this isn't a hayride. We're here for a serious purpose. There you go, Major.
Can I help you? My God! Bert! Убийство по ошибке. Очень хорошо. Очень хорошо, теперь налево. Это твое ше? Ты сладкоголосый дьявол. Но там не об Эти. Мне сказала Лоретта в парикмахерской. У Евы в спальне был найден застреленный мужчина. Я знаю, Рене. Первоклассный костюм, но неизвестно, был ли он оплачен. Неужели мы сердимся? Слушай, Рене. Давайте не доводить дело до боксерского поединка, ладно? Ладно уж. В фильме «Женщина-птеродактиль» из Беверли-Хиллз. Ну и ну. Не пытайся сказать. Я хочу полетать. Так давай. В фильме «Бульвар кошмаров» Рута Ли, режиссер-постановщик Марк Джонс. Да это ужасно. Да ладно. Дорис, у меня все организовано. Ну, знаешь, дорогая, я все это верну завтра. Да ладно. Ты уверена, что ты не хочешь, чтобы я осталась? Нет, ну то есть, Джерри, ты успел. Ну да, я бы ни за что на свете не пропустил вечеринку своей дочери. До свидания, Дорис. А, до свидания. Да, мне все равно кормиться. Ой-ой-ой. Привет, Дорис. До свидания, Дорис. Да. Мой мужик тоже часто путешествовал, пока с какой-то там длинноногой не познакомился в Огайо. Повезло мне, что он едет в Огайо. Ну, знаешь, дорогая, длинноногие повсюду. Да, слушай, если тебе нужно составить компанию, пока твоего мужа нет, то я с удовольствием выберусь из дома. И Ромео тоже, не так ли, да, Ромео? Это очень мило с твоей стороны, но вообще-то я хотела бы побыть одна некоторое время. Ну, хорошо, ладно, ладно. Если будет одиноко, ты знаешь. Ну все, пока, спасибо за предложение, Дорис, я это ценю. На доктору Койрбуту бувям блогел. Tai aš galiu užėti? Ir kaip jie? Jis sako, kad jie išgelbėjo žvaigždį. Tu padarėj, ką? Atsiprašau, palaukit sekundėlę. Aš dėl viso tikslo pamiruosiu. Tokia ta vyrų priedermė, dėl tikslo ko tik nepasakys, ane? Lietuva, rugių yra jarų gyvenimas žemė. Tęsiasi. Sekmadienį, 21 valandą, per LRT televiziją. Truputį šviesos. Čia mano viso gyvenimo istorija. Susipažinkite, tai Rūta Li, garsiausia ir sėkmingiausia visų laikų lietuvių kilmės Holivudo aktorė. Jos tikrasis vardas Rūta Marija Kilmonis, ji gimė 1935 metais Kanadoje, Monrealyje. Buvau jauna, durna, atrodė, kad čia visada taip bus. Kolai dasi kitą vietą, kur atsidaro durys ir gauna tą pirmą rolę, tai daug klapato, daug laiko, daug rūpiščių. Ale vis tiek, žinai, aš pasirinkau tokią rolę gyvenime, kur niekada nebus mano valia, kas bus, ale kano kito, tai režisierių, tai prodiuserių, tai kano kito, tokis gyvenimas. Ale vis tiek jis labai geras ir pilnas
Rūta Lee išgarsėjo vaidmeniu filme Septynios nuotakos septyniems broliams. Ji taip pat atliko daug epizodinių vaidmenų, pasirodė įvairiose Jungtinių Valstijų televizijų laidose, serialuose. Tai visi žmonės, su kuriais dirbau ar ne kartą susidūriau gyvenime. Nuostabusis Frenkas Sinatra. Štai čia yra mano mažoji močiutė, televizijos laidoje su Artu Linkleteriu. Nuostabu turėti šias nuotraukas. Rūta Lee garsi ne tik vaidmenimis, bet ir kova už Lietuvos laisvę. Jai užteko įžūlumą paskambinti tiesiai Nikitai Chruščiovui ir sutarti dėl jos močiutės kelionės į Jungtines Amerikos valstijas. Sakau, okei, šnekėsiu su juo. Tai jis pasakė, mes daug ką apie tave žinom. Miss Lee, panelė Rūta, būtų labai malonu jūs turėti čia į svečius į Rusiją ir... Tai sakau, gerai, aš noriu atvažiuoti ir noriu važiuoti Lietuvon, aš nepaisau apie Maskvą, aš noriu važiuoti tiesiai Lietuvon, aš nežinau, ar mano senelė gyva, ar mirus, ar ką. Jeigu gyva, tai pasimatysim, jeigu mirus, tai gal ant laidotuvių gal suspėsiu. Pašaukiu dar vieną sykį, šitą sykį tiesiog sujungi su pirmutiniu sekretoriu ir jis buvo lietuvys. Zenkevičius jo vardas buvo. Ir mes pasikalbėjom lietuviškai ir jis sakė, prisiūsk popierius ir ilgą pasaką trumpai, už 40 ar kiek valandų mes jau sėdom ant lėktuvo skristi į Maskvą, iš Maskvos į Vilnių. Rūta Lee, vienintelė lietuvė, kurio žvaigždė greta kitų ryškiausių pramogų pasaulio asmenybių, nuo 2006-ųjų puikuojasi Holivudo šlovės alėjoje. Jau šią savaitę retai savo tėvų gimtinėje besilankanti Rūta Lee atvyksta į Lietuvą, kur Liepos 9-ąją sakys kalba pasaulio lietuvių jaunimo susitikime. Iki šiol Lietuvoje Rūta Lee lankėsi vos kelis kartus. Aktorė neslepia, kad dar nežino, ką tiksliai kalbės jaunimo susitikime, tačiau akivaizdu, kad papasakoti jį turi ką. Nes jos pačios gyvenimas vertas kino filmo, nuo vaikystės paprastoje šeimoje iki Holivudo aukštumų. Mano mama labai tiki, rami moteris buvo, ale turėjau gerus smagenis, gal trečią klasę tik tai išėjau, ale jį labai gabi buvo, kaip sugaudyti, kaip važiuoti, ką daryti, kaip nupirkti namus, kaip sutaupyti pinigus. O lietuviai labai taupo ir gerai žino, kaip sunkiai dirbti ir taupyti. O tėvas, tai jis mylėjo daugiau svečiuos nabūt ir turėjo tokį charakterių, kur jau turbūt aš iš tėvų tą gavau. Ale tas visas iš Lietuvos pareina. Va čia mūsų pirmos klasės baras. Sveikinam visus klausytojus. Labas rytas. Ir prašom. Every once in a while I still work. Not as much as I used to because I'm not a young leading lady anymore, but I still work or I do theater, you know, I do musicals. And then of course I also like to paint, but I never have time. I'm of a very strong attitude and it's my credo in life. That if I have been blessed with a talent, with the opportunity to sell that talent, to entertain people, to amuse people, to receive an audience's applause, which is money in itself, then it is incumbent upon me to do something good for somebody else. Nu, turi gero darbo padaryti kaip nors. Arba gerą labdarą, arba būti burgermeisteris to miesto, arba pasižymėti filmį, ar teatrį. Jaunas žmogus iš pradžios mažai gali padaryti, bet jam laiko da siekti tikslą. Ale dirbk sunkiai, nepeik kitų. Aš gimusi ne Lietuvoj, gimusi Montrealį, Kanadoj. Užaugau Amerikoj, Kalifornija, Holivudį. Ir visada, per visą gyvenimą girdėjau apie Lietuvą iš savo tėvelių. Apie tą grožį,
gražią, gražią Lietuvą. Ir tai mano vizija buvo iš mažens pamatyti tą gražų kampelį pasaulį, užsivardint Lietuvą. Nu, matyt, kad tos lietuviškos šaknys labai stiprios, labai gilios, ir jos apsipynė apie mano širdį ir sielą. Ir norėjau labai pamatyti. Labas vakaras, Rūta. Labas, labas, labai malonu vėl pasimatyti su visa Lietuva. Mua. Kelintą kartą jūs Lietuvoje? Turbūt šeštą. Šeštą. Pirmutiniais laikais visai Lietuva kitokiai buvo. Kelintais čia metais dabar, kai jūs buvot pirmasykį? Pirmasykį 64 metais. Tai visai kitokia Lietuva. Tai visai kitokia Lietuva buvo. Visai. Jūs matėt netgi, kaip keitėsi ta Lietuva kiekvienas sykį atvykdama turbūt, ar ne? Viski geriau, kai tais blogais vis tiek viski atsirado daugiau, va daug žmonių. Buvau užsienyje, Amerikoje taip toliau ir parvežė tai tą kitokius papročius. Tai biskį geriau pasidarė. Ale paskui jau, kai jis įlaisvino Lietuvą ir atvažiavau, oi, auksiniai pasidarė ir tokia graži. Ir žmonės turbūt kitokie, ar ne? Visai kitokie. Mhm. Aš turiu pasakyti, kai buvo sovietų užimta Lietuva, visi tokie nemandagūs, žiaurūs, tie, kur turėjo globot užsienietius, jei atvažiavo. Ale žinoma, kas atvažiavo iš užsienietių, tik tai partijos vyriausia nariai, kur daugiausia dėl partijos padarė, o taip tai niekas nevažiavo čia. Mhm. Tai man labai labai nepatiko Lietuva, tik tai norėjau kuo greičiausiai išvažiuoti. Jeigu dar kalbėtume apie Lietuvą ir jūsų ryšį su Lietuva, jūsų, sakykime, tą santykį su Lietuva ir lietuviais, jūs juk ir Amerikoje, aš žinau, kad nemažai bendraujate su lietuviais, su lietuvių bendruomenė. Teisingai? Teisingai. Mhm. Daug laiko neturiu, ale kai būna kokie svarbus parengimai, tai kiek galiu, vis lankau. Ir dabar yra kita lietuvė, kur labai gabi ir filmuose žinota, tai jos vardas Onutė Nosedaitė, ale Amerikoje jį žinoma po Ann Gillian. Mhm. Ir jį buvo dabar praeitais metais Lietuvoje atvažiavus ir mes sutarėm, kad abi atvažiuosim. Ir jį parodys man, ką aš turiu matyti, o aš jai parodysiu, ką jį turi matyti. Ir tai aš manau, dar kitais metais sugrįšim abi. Ir daug mokyklų yra lietuviškų, Kožna bažnyčia, daugiausia Švento Kazimiero parapija, vis išlaiko lietuviškas mokyklas. Jeigu ne per visą savaitę, tai vienas iki ant savaitį, nors kad vaikai ir vaikų vaikai nepamirštų lietuviškumą. Aš manau, kad ir lenkai, ir vokiečiai, ir visi kiti irgi biskį nori išlaikyti. Ir Amerikoje vis tai sako Lithuanian American, lietuviškas amerikonas, vokietis amerikonas, lenkas amerikonas. Kiti nepatenkinti su tuo, bet atrodo, jeigu Amerikoje, tai amerikietis jau dabar nereikia tų per pusę skirti. Mm-hmm. Ale man atrodo gerai, kai pamislini, kad vaikai vis tiek žino viskį ką apie Lietuvą. Šaknis savo žino, ar ne? Šaknis, tos, jos gilios tos šaknys. Išmokau iš mažens, kad jeigu Dievas tau gero padarė, ar geras gyvenimas, ir turi valgio, ir turi lovą, kur gulėti, ir tu apsirengęs, ir tau nešalta, tai turi ką nors atiduoti dalintis tam, kur neturi. Mhm. Ir jeigu gali, jeigu neturi to pakreiptino
padaryti kam, tai gali ir pinigai išduoti. Mm-hmm. Dievas ir tą paims ir duos blessing, kaip blessing lietuviškai. Palaiminimą. Palaiminimą, ačiū, taip, taip. Pamiršau. tai iš mažens aš visada buvau. Lietuvoje lankosi lietuvių kilmės Holivudo aktorė Rūta Li, kuriai prieš kelias savaitės buvo atkurta Lietuvos pilietybė. Su suteikta pilietybė ją sveikino užsienio reikalų ministras Linas Linkevičius. Tiesa, lietuviškas pasas žymiai aktoriai bus įteiktas jai grįžus namo Amerikoje, Lietuvos ambasadoje. 82 aktorė gimė Kanadoje, migrantų lietuvių šeimoje, vėliau persikėlė ir iki šiol gyvena Jungtinėse valstijose. Puikiai lietuviškai kalbanti moteris už lietuvių gyvybės kleidimą už Atlanto jau yra apdovanota ordinu už nuopilnus Lietuvai Riterio kryžiumi. Holivudo prodiuserių dėmesį Rūta Li patraukė, kai prieš kelis dešimtmečius per atranką sušoko lietuvišką polką. Holivude ji yra sukūrusi per 100 vaidmenų. Su užsienio reikalų ministru susitikusi aktorė juokavo, kad ir ministra mielai pašokdintų. Aš iš mažens buvau lietuvaitė ir dabar sena moteris ir vis tiek lietuvaitė. Ir oficialūs popieriai pasako, kad yes, tikrai čia lietuvaitė. Mano širdis pilna, su džiaugsmu ir noriu visiems pasakyti ačiū, kur atliko tą darbą, atras mano pilietybė. Ir aš mėgysiu niekada padaryti blogo prieš Lietuvą. Tik tai remsiu Lietuvą, visada mylėsiu Rūta Li Kilmonytė. Malonu. Pone Rūta, pirmiausia, ačiū, kad sutikote prieš savo diskusiją skirti ir mums laiko. Prasidės susitikimas pavadintas Valanda su Holivudo žvaigžde Rūta Li. Kiek jums trunka valanda ir kas joje telpa? Nėra to dalyko valandos man gyvenime. Valanda tai 24 valandos. Aš tiek mėginu tilpyt į tą vieną valandą. Labai labai užimta. Ne tik tai su darbu, ale su visokiais labdarba. Žinai, labai užsijėmu su tuo ir jau per beveik 60 metų vis priklausau ir vedu Thalians. Tai yra dėl mental health, kaip lietuviškai mental health. Su psychological reikalais. Aha. Pane Rūta, apie ką kalbėsit šiandien savo diskusijoje? Ką pasakosit susirinkusiems? Nu, aš patarsiu visam tam gražus jaunimas, gražam jaunimui, kad nepamirštų apie kaip jie gavo tą laisvę, kaip laisvė atsirado Lietuvoj ir kiek kraujo Ir kiek ašarų papylė mūsų protėviai į Lietuvą. Tai aš noriu, kad jie visi jaunimas žinotų tą ir atsimintų tą ir jie savo vaikam išaiškytų. Pone Rūta, į Lietuvą atvykote 5 kartą. Jums tai yra tik 5 kartas ar net 5 kartas? Klausykit. Aš jimsiu kožną progą atvažiuoti Lietuvon. Kas klaus, aš atvažiuosiu. Man taip labai patinka. Ir dabar šį metą būt čia rojus Lietuvoj, šitas Harmony Park, Harmonijos parkas. Labai labai man patinka ir labai patinka man, kad būsiu su jaunimu. Aš labai pavydi jų jaunystė. Ba jau aš dabar sena moteris, ale vis tiek džiaugiuosi, kad turiu laiko praleisti su jais. Na, tęskime pokalbį toliau, pasikalbėkime apie jūsų šlovę ir Holivudo žvaigždę. Net nebijoju, kad daug jaunų aktorių pavydėtų turėti savo asmeninę žvaigždę Holivudo šlovės alėjoje. Ar apie ją svajojot? Žinot, vienas iš gražiausių dalykų, kur man atsitiko, tai turėti tą žvaigždį. Anksčiau aš visai nesirūpinau, kai klausiai ar mylėjai tau, sako, tik tai dar vienas daiktas rūpytis. Paskui jau, kai protėjau, tai tada supratau, kad čia labai svarbus dalykas. Tai turiu Holivudo žvaigždį, turiu žvaigždį prie mūsų ligoninės, Thalian
mental health center, turiu in Palm Springs, California, žvaigždį, o in Utah, Kanab, Utah, kur daug western cowboy films darydavo, turiu ne žvaigždį, ale jie tenais turi kur, tas tolpelis, kur pririša arklius, hitching post, tai turiu hitching post. Žmonės, kur dirba savo darbe, pagerbė. Ir tas miestas Hollywoodo pagerbė tuos, kur dirba sunkiai filmuose. Atrodo tokias lengvas darbas, labai sunkus darbas. Jau jūs gerai žinot, kokias sunkus darbas. Tai svarbu ir labai aš dėkinga ir sakau ačiū Dieve, kad turiu tą žvaigždį. Ir visi lietuviai, kur atvažiuoja į Hollywoodą, pamato mano žvaigždį ir aš sakau, prašau, atsineškit kokį nors popierėlį ir pavalykit, kad būtų visada blizgantis. O jeigu gautumėt pasiūlymą iš lietuviško kino industrijos, sutiktumėt, na, persikelti į Lietuvą, bent laikinai? Ar rytoj per anksti sugrįžti? Aš sugrįžtau mielai ir labai man, aš labai patenkinta, kad turėsiu nors mažą rolę ant giminės. Ir tai prašysiu, kad jie vėl jai nurašytų, kad jis sugrįžtų tankiau iš Amerikos pasisvečiuoti į mūsų gražią, malonį Lietuvą. Ir aš noriu jūsų žiūrovams visiems pasakyti ačiū, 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 kad jūs kreipit dėmesį į mane ir mano karjerą ir bučiuoju visus. Aš Rūta Lee. Ir aš Angelian. Mes Hollywood'i ir kalbam su jūs, katram kampelį jūs atsirandat pasaulyje. Prašom jūs visų prisijungti su mum ir dainuoti ir šokti, bet mūsų tautinės giesmė, prašiau, ant Liepos 6, ant 9, yeah, 9 valandos, okay. Prisijunkime visi ir dainuokim tą mūsų brangę giesmę. Ir mūsų visi balsai susijungs ir gal nuveisim Dievą ir tegul jis prižiūro tas tautas, kur mus priėmė ir mūsų brangę Lietuvą. Amen. Iki pasimatymo. Mes lietuviai esam viena didelė šeimyna. Ir nors mes visi įsibarštį per visą pasaulį, niekada nepamirštam savo brangios Lietuvos. Ir ant 6 šį metą vėl, nors rankų negalim vienas kitą paduoti, širdys paduokim ir balsą pakelkim, gal Dievas klausys, ir pamačius mum išlaikyti mūsų laisvę Lietuvoje. Sudainuokim visi mūsų imną ir nepamirškim pasakyti ačiū tai tau, kur mes priėmė ir tai tautai, kur mus pagimdino. Iki pasimatymo.